Džiaugiuosi, noriu pasveikinti savo komandą, kuri iškovojo pergalę, kuri kovėsi. Kaip matot, lengva nebuvo su kiekvienu išėjimu. Mes praradom kažkiek talento. Dabar bandom priimti naujus žaidėjus, bandom grįžintis. Bet džiaugiuosi, kad komanda neprarado kovojimo, šiandien neprarado širdies. Ir šiandien vien tik tai padėjo mums sugrįžti į rungtynės ir revanšuotis. Vytautas Šulskis prisijungė prie komandos, sužaidė devynerias rungtynes. Kaip jūs jo žaidimas šiandien? Na, žinot, negalima žmogaus, kaip sakant, labai stipriai vertinti. Mes įmetėm tiesiai ugnį. Po vienos, galima sakyti, treniruotės. Bet išėjo, tikimės, kad jis kažkiek bus panašus į Butkevičių, duos mum energijos atkovotų kamuolių greito puolimo. O šiandien, manau, kad neblogai, kaip debiutui. Nors žais dar geriau. Šiauliai vienu metu turėjo berods 9 taškų pranašumą. Turbūt tokio komandos būtent šiauliečių pasirodymo nesitikėjosi. Tikėjomės, Šiauliai gerai žaidžia. Paskutiniu metu prieš tą patį Lietuvos rytą gerai žaidė. Po to pergalės prieš Kėdainius, prieš Prienus. Jie dabar liktai yra sugrįžę savo gerą formą. Dar šiandien prie jų prisijungia naujas žaidėjas, kas buvo mums netikėtumas, nes jis jau kelias rungtynės nežaidė, sėdėjo ant suoliuko, bet nežaidė. Tai nežinojame, ar jis žaidė šiandien, o mes vis dar su savo pajėgom tas pats Kisielius turi, tikimės, kad nedidelių problemų su keliu ir kad nebuvo jo šiandien. Dar vieną patyrusį žaidėjau, nebuvo naujoko, kuris atvažiuoja tik rytoj, taip kad tikrai džiaugiuosi, kad susikaupėm, nebe taip rizikavom gynybai ir šiauliečiai tikrai žaidžia solidžiai. Šiai dienai buvo sunku prieš juos. Patyrė jūsų komandos žaidėjai, tas pats Johnsonas, Delininkaitis, Eibutis, galima vardinti patirtimi, tikrai pranoksta didžiąją dalį Šiaulių žaidėjų, kur būtų būtent ta patirtis ir leido rungtynių pabaigoje iškovoti tą pergalę. Patirtis, kažkiek pradėjom geriau gintis, kažkiek, na žinot, mes pradėjom gintis taip liktai taupydami jėgas, žinodami, kad mūsų yra nedaug. Po to pradėjom vienu metu labai rizikuoti, norėjom greitai perimti kamulį, norėjom kažkur atsikirždavom, likdavom 4-5. Na, rungtynių gale turbūt mobilizavosi, sutelkė paskutinės jėgas, nebedarė klaidingų sprendimų ir taip, turbūt patirtis laimėjo. Valdas Vasilius yra su jumis dirbęs tiek Neptūne, tiek Panevėžio komandai, dabar žaidžia prie Klaipėdos komandoje. Galbūt yra kažkokių minčių bandyti prisikalbinti, vykti į pagrindinę Neptūno komandą? Na, pagal, lauksim, kol čia pasikeis pas mus visa situacija išaiškės, kiek žinau, kad tie perdavimai jau sėkmingai baiginėjasi. Šnekėsim su klubo vadovais. Jie bando mane įtikinti, kad mums užtenka tokios priekinės linijos. Aš bandysiu jūs įtikinti, kad jeigu norim kovoti dėl aukščiausių vietų, kad pasistiprintumėm, bet žinot, reikia pažiūrėti ir finansus ir visą kitą situaciją. Simas Galdikas vakar pasisakė apie buvusius komandos žaidėjus, kaip jo mintis jūsų akimis? Nenorėčiau komentuoti tos istorijos. Simas pasakė savo nuomonę. Galbūt jisai, aš kaip treneris nenorėčiau, kad jis to sakytų viešai, bet jisai, aš jo tą nuomonę žinau, jisai jau buvo pasakęs ir prieš tai. Čia yra jo nuomonė. Vyram sakiau prieš varžybas, nors visi taip supranta, aplinkui kalbėjo, na, tai čia bus sunku, čia Neptūnas ne vienu rungtyniu dar nepralaimėjo namuose. Pasakiau tokį sakinį, kažkada tai visada būna pirmas kartas ir vyram taip liktai su šypsena. Ir gan netoli šito buvo, bet kaip matyt, pabaigoje pradėjo galvoti ketvirtam kelnį, kad iš tikrųjų taip gali atsitikti, pasipylė tokios neprotingas žaidimas, taip sakyčiau, neprotingas žaidimas. Neišnaudojom, kur tie mūsų svarbesnė situacija. Žodžiu, sužaidėm, sudirbom ir aš pripažįstu, sudirbom ne kaip tą pabaigą, tai nepasisekė laimėti, bet kaip žaidė vyrai, negaliu kažkiek vien tik priekaištauti, nors jį pralaimėjom, bet
Bet kovės ir galvoju, žiūrovom patiko desnę dalį, galbūt laiko buvom priekyje. Tai intriga žiūrovams laik patinka. Klausimu. Komanda antradienį pateko į Karaliaus Mindaugo taurę. Galbūt šis mačas su Neptūnu nebuvo toks psichologiškai sunkus, komanda galėjo žaisti atsipalaidavusi. Tai taip, taip, taip nori kiekvienas treneris, kad ir labai svarbios varžybos, bet kai jie žaistų su tokio polėkiu, kaip aš sakau, jūs turit mėgautis krepšinio, galbūt dirbti sunkiau gynyboje, bet turim mėgautis, kažkaip pritrūko to laisvumo, ypač ketvirtam kilniui, gal šiek tiek pavargo, gal sakau, ne, laiku nepakeitėm žmonių. Čia... Komandos naujokas Salinas pradėjo mes net ir startinio penkietę, kaip vertinat amerikietį? Aš jam sakiau, kad kantrybės ir galų gale per dvi savaitės mes jį pasiruošėm. Nes jis buvo traumuotas, jis niekur nežaidė, rimtai galima sakyti nesportavo. Ir aš, kadangi jau mes esam kalbėję, kad tos praėjusios dvi varžybos buvo labai svarbios, aš nenorėjau rizikuoti komandos rezultatais ir kad patikrinti šitą žmogą. Aš jam sakiau kantrybės, norėjau daugiau pertreniruotis, aš galvoju, kad jis dabar dar tik tai... Sakysim, kyla į viršų ir aš sakiau, dabar yra visi šansai ir aš tave leisiu į startinį penketuką. Tai gal žmogus ir jaudinasi, bet nesugadino vaizdo. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina, bilietai LT.